Sveiki, šiandien mes norime jums pristatyti savo trumpą video filmuką, kuriuo mes norime parodyti savo sugalvotą temą. Taigi, pervedus vaiką per gatvę gauname 10 taškų. Surinkus 100 taškų, mes perėsime į kitą lygį. Taigi, sutvarkėme kiemą, gavome dar 10 taškų. Jeigu darysime daugiau gerų darbų, gausime daugiau papildomų taškų. Iki! Iki!